žekelo tai visai neseniai tu Tartufets galerijoje pristatei šaunę parodą Fetišas. Aš tavęs noriu paklausti, ar tu esi fetišistas? Matai, mes visi daug jau mažiau kažką tai fetišizuojam, kažką garbinam. Bet aš geriau papasakosiu, kaip tas pavadinimas gimė. Tiesiog pasikviečiau Kostą Bogdaną čia į studiją, papasakot apie tą ruošimą parodą. Ir mes šnekėjomės, aiškinau jam, ko tikiuosi iš jo, kaip jis gali prisidėti prie ir pagyvinti kartu savo konceptualių prieimų prie kūrybos, pagyvinti parodą ir jisai dialogo metu jis paminėjo tokį žodį kaip fetišizavimas. O aš kaip tik neturėjau to pavadinimo parodai ir kaip tik tai labai jautriai sureagavau į tą žodį ir išmečiau priesagą ir pavadinau parodą fetišu. Jo, iš tiesų, ta paroda man labai patiko dėl to, kad tu sugebėjai įtraukti į temą apie 20 menininkų. Ir maža, vien tam, kad jie sugebėtų atskleisti, ne, nu, tam tikrą fetišistinį tiek subjektą, kaip tave tiek objektą, pagal savo interpretacijas. Ir ką tu manai? Ta prasme, kaip tau patiko tai, kaip jie tave interpretavo? Matai, jie ne tik kviesti šiai parodai, jie anksčiau buvo padarę, kaip Pavičiūtė nutapėsi mano ten performance, kaip Marta Vasiliūtė, padarysi savo darbą. Tai kviestiniai buvo tik tai Saulius Leonavičius ir Bogdanas Konstantinas, kuris sukūrė tyčia tai parodai savo darbus. O kaip interpretavo, tai jau čia, žinai, esmė netame patiko ar nepatiko. Tiesiog aš dėkingas, kad jie interpretavo dėl to ir pakečiau. Ir man nelabai svarbu, kaip jie ten interpretavo. Man tai žinai, kas pasirodė įdomu. Man pasirodė įdomu tai, kad iš tikrųjų, žinai, čia iš sociologinės pusės ar ką palyginti, kad didžioji dauguma žmonių pateikia tavo interpretacijas kaip žmogaus. Ir tik tai mažoji dalis pateikia tavo interpretacijas kaip kūrėjo, tai yra susieta su darbais, ne? Mes matėm, tai buvo Parulskio tavo puokštė mylimai, ne, tai buvo darbo interpretacija, Šalmira interpretavo tavo tapybos darbus. O didžioji dalis tai yra atskleidė tave kaip žmogo, ne, tą infanterible, bohemišką, aktyvų ir taip toliau. Man pasirodė netruputį gaila, ne, kad per mažai žmonių paėmė ir interpretavo tavo kūrybą. Nemanai, kad per mažai kuri? Nenorėčiau sutikti, kad ten per mažai. Kaip tik didesnė dauguma buvo mano kūrinių interpretacijų, žinai. Ir ten tik tai kaip žmogų, tai aš ten kaip žmogų interpretuoti, tai čia iš malonioji, kaip pokalbis su Parulskiu buvo, pokalbis ir aš gaminau vakarienę, tai va ten paprašiau, kad suneštų tuos darbus atsijuojančius draugams, menininkams su mano asmeniu, tai aš ten daugiau, ten tik tai ta ekspozicija buvo, o šiaip tai dėl kūrybos, tai nu ką, aš darau Jensas TV pastoviai, metraštį vedu kažkokį, Lietuvos meno, šiuolaikinio meno scenos, daugiau mažiau, ten praeitais metais negavau finansavimo, tai
Tai vis tiek padariau kažką tai iš inercijos, bet negaliu sutikti su tavim, kad mažai kuriu, nes praeiti metai buvo taip labai derlingi, ypač per, nu, personalinių parodų gausa. Ten per ilgai ant pakilos Malonioji gatvėje kovo mėnesį, paskui lapkritį tapybos paroda, man pagirios jai PMS, paskui šitas fetišas. Nu, tai, tai man atrodo, kad šiaip pakanga. Ir dar sudalyvavau keturiose grupinėse, žinai, tai jaučiuosi ir savo meninę ambiciją patenkinęs. Tai man atrodo, kad čia patenkinai ambicijas kaip kūrėjas ir iš tiesų surengiai tikrai labai įdomią parodą. Kitas dalykas, aš kaip suprantu, tu net ir pasireiškiai kaip kuratorius šitos parodos, nes visus organizuoti, papasakoti, pakviesti ir matom tokią gausybę iš tikrųjų interpretacijų, tai puikus kuratorinis darbas. Sakyk, ar tu pats turi kuratorių, ar vieną, ar kelis, ir apskritai, kokia va, tavo ar kito kuratoriaus situacija yra, ar apskritai galvoji, kad tų kuratorių nėra, ar aš nežinau, ar galbūt tu jiem neįdomus, ar pats bandysi kuruoti, vat kokia situacija iš tikrųjų, ne, menininko, kaip tavęs ir kuratorius? Nu, čia uždavėjai man porą klausimų, nu, tai pasakysiu, atsakysiu juos po vieną. Tai vat dėl tos parodos, finišo, nu, tarsme, fetišo, tai aš padrasino mane matytą parodą fotofinišas, 11 metais čia buvo ŠMC, Raimundas Malšauskas kuravo ir supranti, ten jo kaip ir personalinė buvo paroda, tai mane tai labai padrasino, nes ten daug skulptorių, daug visokių veikėjų buvo, ten ir, nu, ir radio laida, ir kokteilį kažkokį darė, bet tai hologramai jo fotofinišo darė keli skulptoriai. Tai aš pagalvojau, kad galiu apsėti be jokių hiper, nu, kažkokių išgalvotų filosofinių ar ten mokslinių teorijų ar istorijos naratyvų, galiu sukurti pagal savo asmenį parodą. Tam visas, nu, visa. O dėl kuratoriaus, nu, kaip to sakyt, aš kaip ir neturiu kuratorius. Nu, ir savo galerijos kaip ir neturiu. Tai tenka dirbti pačiam ir rašyti ten, siūlytis į parodas, siūlytis į kino festivalius ir pats savo menedžeris. Ar tai iš tikrųjų atrodo, kad šitas konceptas, ne ta, kurį tu įgyventinai fetišo parodos, yra žiauriai įdomus dėl to, kad aš, tuomet apsime, galima išvelgti daugybą įvairiausių kampų. Vienas iš jų ir lygiai taip pat aš matau kaip ir savironija, ne, kapitali. Kitas dalykas yra atviras pasakymas, kad taip, aš esu fetišas. Gyvas dar, ne, čia nepomirtinis, bet gyvas. Ir jo, ateikite, jūs mane garbinate, pasižiūrėkite, štai aš to, galite pačiupinėti. Ir, tarpsime, tas fetišavimas ar savęs, ne, kaip fetišo vertinimas, nu, tarpsime, tai yra daugeliui menininkui labai natūralus savęs fetišavimas, ne, labai natūralus būvis, tik tai kažkodėl apie tai niekada nekalbėjau. O čia tu paėmėjai padarėjai ir sako, plius dar, kad suorganizavai kitus menininkus, kurie su malonumu įsitraukė į šitą temą. Tad dar truputį grįžtam prie kuratorystės, man įdomu.
nes kuratorius, ne tą, kad tu kalbėjai, kuratorius irgi, aš manau, mes galėtumėm juos pavadinti tam tikrais fetišistais. Kodėl? Nes jie visgi atsirenka savo mielus, mėgstamus menininkus, ne, ir jų darbų pagalba kūrė tam tikrą temą. Dabar, o jeigu menininkas, ne, jeigu tu nesi tam tikrų kuratorių fetišistų, ne, zonoje, kaip tau gyventi, kaip tau kurti, ar čia nėra, ką tu mastai apie tai, bet iš tikrųjų apie menininko, o ne santykį su kuratoriu. Ar tai yra sunku, nesunku, apskritai, čia labai daug aspektų. Aukso amžius buvo tai paskutiniam dešimtmetį, kai Soroso fondas veikė. Nu, kas liečia kuratorius ir menininkus. Tai lietuvių menininkam ten buvo kažkokia ten Soroso fondo direktyva, kad kažkoks tai procentas 50-50, reiškia pusė ant pusė, būtų lietuvių menininkų. Aš nežinau, neatsimenu ten, aš tu galėtum ten, nu, aš, galima būtų pasidomėti, bet buvo taip, kad ten yra Full Places ir Sutemos ir kiti ten, kitos parodos buvo lietuvių ir lietuviai, reiškia, kuratoriai duodavo Soroso fondo, reiškia, paraiškas, atrinkdavo tas paraiškas ir paskui rinkdavo tos autorius, menininkus. Ir tai jie patys kviesdavo, tie kuratoriai kviesdavo tos menininkus lietuvių, reiškia, parašyti kažkokį, kažkokį projektą, kažkokią idėją išvystyti. Tai aš ten siūlydavau, ten, sakau, aukso amžius, kaip sako Ernestas Parulskis buvo, tais, nu, paskutinis dešimtmetis. O dabar kas? O dabar, žinai, ateinu pas Kuiziną 2009 metais ir jisai sako, žinai, powerful institution on powerless context. Supranti, ir ištraukiu, norėdamas sudalyvauti ten miesto istorijose, Bienaliai ten 2009 metų, kaip tik ten buvo kultūros sostinė, ir parodau tą savo filmuką, žinai, ir jisai sako, o, okei, paimsim tą, žinai, bet prieš tai jis minėjo, kad jis turi jaunų kuratorių kolektyvą, kurie tyrimus atlieka to šiuolaikinio meno Vilniaus, bent jau Lietuvos, reiškia, tyrimą to lauko meninio. Bet tai kaip, atsiprašau, aš tą filmuką sukūriau 6 metais, 2006, o jisai tik tai 9, apie nieko jį nežinojo. Tai kur jie, tie kuratoriai sėdė, reiškia, jie užsiema savo kartos gal šitais menininkais. Kostas, reiškias, eksploatavimas. Aš tai su tavim visai nenorėčiau sutikti, va tą, kad tu pasakai, kad ne va, tau kažkas čia pasakė, kad galbūt tu esi nebeaktualus, kaip kūrėjas, nebeįdomus, ne, ar ten senstelės, ar dar kažkas, tipo, kažkas čia tyrė rinką, kas vyksta ir viską mato, nu, tai skamba labai juokingai, nes... Ne rinką, o lauką. Lauką, nu, lauką, jo, tai skamba ganėtinai juokingai. Ir nes aš manau, kad tavo surengiamos parodos, tiksliau, idėjos, jos yra ganėtinai įdomios, kada jas pasigilini išsamiau, ne? Ir čia mes ir drąsos mes pamatome, ir netikėtų sprendimų, ir gilumo netgi aš matau tose parodose. Taip, kad manau, tu kaip menininkas, man asmeniškai tikrai esi įdomus ir tuo kažkokiu potencialu, kurį dar turi, aš tai tikrai tikiu. Aš dabar gal esi neįdomus visiškai kaip žmogus. Čia kiti dalykai yra.
Tai, Elgai, o tu nemanai, galbūt pas tave irgi kažkokia bėda yra, ar nesutarimai, daugiau, ne dėl tavo kūrybos, ne, bet dėl būdo, tiesiog, žmogiškųjų faktorių. Žmogiškas faktorius. Atskirti žmogų ir kūrybą. Kad mano kūryba labai asmeniška šiaip, visi triedžia, tas tirambas pučia, tai, nu, kaip tu sakyt, negali atskirti to kūrėjo ir savo išgyvenimų, jie dažnai kyla iš, nu, tavo kažkokių asmeninių dalykų, žinai. Ir tikrai kažkodėl visa, reiškia, edukacinė sistema meno pasaulyje pastatyta taip. Tu, reiškia, gilinkis į save, daryk, ką jauti, ką išgyvenai, ką savo neapykantas, savo meilės, savo, reiškia, visą šitą. Niekas neskatinamas kurti, reiškia, išgalvok, nu, tarsime, taip kaip nori, žinai, aš manau, kad atėjo laikas, kad žinai, tai galima sukurti kažką, ką tu nori, kad ne, nu, ne tai, kad fantazijos šių, įjungti fantaziją, žinai, įjungti kažkokius, nu. Aš tiesiog, apie ką kalbu, aš matau, ta prasme, iš kaip žiūrovas, ne, kaip stebėtojas, aš matau tą labai didelį skirtumą, sakau, man Jansas yra įdomus kaip kūrėjas, man yra įdomus jo darbai, visai neįdomus kaip žmogus, kodėl?